provincijos į Vilnių mes atvykstam retai. Per kalėdas prie eglutės, kad išvystų ją vaikai. Mokslo metam prasidėjus būti Vilnius svarbu. Į kariūnus reik užsukti, nusipirkti sasvinių. Mūsų tikslas tai protestas, reik mašiną priparkuot. Mes proteste susitarsim, viešą reik protestuot. Šakės, kartuvės ir plytos, dar skanduosime šūkius. Bet jums nėra ko bijoti, nes protestas šis taikus. Vytis vėliava ir himnas tai protesto apsauga. Jei trispalvę pamojuoji, tai gali daryt bet ką. Žurnalistus išvarysim, melas slypi jų darbe. O po to ant jų varysim, kad proteste jų nėra. Mūsų nedaug, bet bandos jausmas dabar stipriai jungia mus. Mes tautos vardu kalbėsim, tam prieštraujančių nebus. Mes dar nežinome, ko norim, bet norim. Jis advokatas iš Miltuvo ir tai įklastėjo.